Na, kadangi kolega Marius jau baigęs savo po atostoginius darbelius, vis dar yra kitame kambaryje, tai kūrinys irgi dedikuotas jam. Na, vis geriau prisiminti atostogas ir tuos šiltus kraštus, mat Lietuvoje lietus lyja ir matyt, kad neišimtis bus ir ši diena. Na, o mes ketvirtadienį pradedame su studijoje svečiais, šiandieną ne vieną jų turėsime. Kaip dažnai būna ketvirtadienis, toks ir pasitaiko ir tęsime laidų ciklą apie bekelės maratoną, 4x4 perimetras ir šiandieną pas mus bekelės specialistas Andrius Narkevičius. Gerą dieną. Gerą dieną. Malonu, kad atkeliavot, kaip gyvenat? Puikiai, ačiū. Kalbėsime šiandieną apie tą rimtą visureigių sportą, apie važiavimą bekelę ir žinoma apie perimetrą, bet gal iš pradžių pradėkime apie pačią pradžią, kaipgi pačiam atsirado aistra tiems rimtiems automobiliams. Kada tai prasidėjo? Na, toks pirmas galbūt susipažinimas, tai buvo gal net 2005 metais vienam renginyje Alytuj buvo pravažumo čempionatas organizuojamas autofanų ir bičiulį pakvietė pašturmanaut. Mm. Tai va, važiavom TR2 klasį su puikiai paruoštais automobiliais. Tai važiavom su Suzuki Samurai tada. Neužmušamas Japonas. Japonas, jo, nu, automobiliai kaip perdaryti gerai važiuoja. Na ką, tai toks ir krikštas, kad pamačiau, koks, sakykime, yra formatas, kaip žmonės ruošiasi, kaip iš tikrųjų, na, toks rimtas vyriškas užsiemimas. Tai buvo pirmoji šturmanavimo patirtis? Taip, tai buvo pirmoji, tiesiog pamačiau viską, kaip sakyti, iš vidaus. Teko naktinis reidas, kaip pavyzdys, ten gervinomės iki pat paryčių. Tai toks krištas buvo geras ir, na, kažkaip tada gal neprikybo. Neprikybo tas Papandžiau dalykas. Maždaug ir gerai. Na, jo, sakykime, čia daug pasirašymo, čia daug reikės tam skirti laiko, na, ir neprikybo. Taip. Na, o prieš 7 metus, va, pabandžiau, sakykime, reikia kažkokį automobilį įsigyti. Pabandyti vėl. Tada Range Roverį, na, tokį antros klasės, vadinkim, Range Roverį. Jį šiek tiek perdariau, piktinau padangas, pasikėliau pakabą, važiuoklę pasitvarkiau ir ką, ir prasidėjo tokie, sakykime, bandymai. Tose vadinamose pakatuškėse. Ir prikybo. O kalbant apie tą mechaniko darbą, iš kur žinios, ar čia kažkur specializuotose servisuose ir viską pats darėt? Tai iš tikrųjų, viskas be abejo, kad daug domėjausi, klausinėjausi, kiekvienose varžybose žiūriu automobilius, kad čia ką padarė, kas čia ką naujo ryškės, kokį tai mazgą pastiprino, sakykime, taip ir pradėjau komplektuoti. Tai buvo nuolatinis svečias servizė ir kažką, vat, nu, liaudiškai sakant, būrėm automobilį. Nusipirkus visureigį standartinį, na, kokie trys pirmi darbai, kuriuos reikia padaryti, norint vat, išvažiuoti į rimtesnę bekelę? Na, pirmiausia, įsigyti reikia, nu, pakankamai tvarkingą. Nu, taip, kad jau nereikėtų. Va, bet, žodžiu, nu, be abejo, kad ratai, reikia užsidėti, sakykime, piktesnius ratus, tai yra ten, sakykime, su geresniu protektorium. Truputėlį pasikelti, jeigu leidžia techninės galimybės automobilio. Na ir pagrindė turbūt investuoti į pakabą. Nes, nu, bekelį pakabą ir gervę, aišku. O vyrantis dalykai, gendantis, lūštantis, kas yra dažniausiai, na, po varžybų, per varžybas? Na, ar būna taip, kad pravažiuojat ir nieko, viskas gerai ir net džiaugsmas įmė? Vat yra buvę. Rimtai? Kelios važybos, iš tikrųjų nustebom, kad tiek daug klimpom, gervinomės ir beveik nieko. Bet čia išimtis veikiau tikriausiai. Bet išimtis, jo. Nu, iš tikrųjų, tai lūšta daug kas. Ir vairos virtis, ir šakės, ir tiltai linksta, ir daug dalykų, ir būna ir virtimų kartais. Tai pasitaiko. Bet tai normalu, tai tiesiog, tai toks bandymas, toks sportas, adrenalinas, toks sportas, jo, reikia žiūrėti, tai bet normaliai. Pats pirmas jūsų automobilis asmeninis, jis nebuvo visureigis. Jis buvo visureigis. Visureigis, ar ne? Taip jis iš karto nusprendėt, kad reikia to 4x4. Jo, reikia būtent, kad domėjusi, kad, nu, ta prasme, man toks turizmo klasikė, kai aš daugiau važinėjau pradžiai, tai puikiai tiko, nu, po to jau apetitas augo. Aha.
Koks yra dabartinis jūsų automobilis? Dabartinis, tai kuriuo, sakykime, sportuojam, tai yra Jeep Grand Cherokee. Pasirinkom tą automobilį, būtent, na, tiesiog mes patinkom formatą, kad mes važiuojam perimetru, rally raid, ir mums reikėjo, na, sakykime, patikimo automobilio, galingo automobilio, ir kuris, sakykime, nu, nesunkiai pasidaro, jo perdarimai nėra tokie. Modifikacijoms sakyti. Pasiduoda lengvai. Jo. O koks tuomet jūsų automobilis, kurį jūs naudojat mieste, į darbą važiuot ar kažkaip? tai naudojamės įmonės automobiliais, tai sakykime, čia ir BMW buvo, ir visokių tų automobilių, sakykime. Žodžiu, nesat taip jau visiškai galit važiuoti ir su galu varomu ir su priekiu, tai nėra skirtumo. Gerai, pakalbėkime apie perimetrą, apie 2015 metus, ar ne, jūsų pasiekimas trečioji vieta. Kaip jo. Sekėsi? Na, ir ekstrim klasėje plus dar. Jo, iš principo, tai, sakykime, tai yra maratonas, tai yra iš tikrųjų sudėtingas ir rimtas iššūkis važiuoti 2000 km 60 valandų su minimaliais, sakykime, polsio sustojimais, kurio metu gaunam geriausiu atveju 3 valandas to polsio vadinamo, o realiai to polsio būna gal kokia valanda, nes pirmas darbas apžiūrėti automobilį, reiškia, vėlgi žiūrėti, kokie yra pažeidimai, juos greit šalinti, tai vėlgi to polsio valanda, tai labai, na, ištvermės reikalaujantis, sakykime, maratonas. Tai... Tam įmanoma pasiruošti, ta, kažkaip organizmą pripratinti prie tokio alinimo, nes ne, tos 2-3 valandos polisio yra klaikiai mažai. Taip, tai yra, nu, jau dabar taikom kažkokias metodikas, kaip ta prasme, greičiau atsipalaiduoti, nurimti ir palsėti. Bet pirmą perimetrę tai buvo praktiškai, nu, beveik be miego, nes tiesiog dar nemokėjom. Varėt kaip žvėris. Varėt kaip žvėris. Jo, o dabar, sakykime, aišku, palengvina tai, kad mes važiuojam su to mechanikų komanda, tai atiduodam mašiną jų rankas ir mes jau stengiamės, ta prasme, palsėti, atgauti jėgas, na, kiek įmanoma pamiegoti. Na, įsivaizduoja tokių režimų važiuojant, ten jau nekalba apie mitimus arba ten, sakykime, kažką atsigeri vandens ir to, sakykime, kartais pakanka, nes varančio jėga yra adrenalinas tiesiog, kuris yra, nu... Ir jau užtenka tiem 2000 km. Sunkiausias akimirkas, kalbant, tarkime, apie tos pačius 2015 metus, kurio vietoje ir kas buvo sunkiausia? Na, ir 15 ir 16, tai turbūt tas pas reiškia, kai jau važiuoja naktis ir paryčiui, sakykime, jau ateina tokie momentai, kada, tarkim... Darosi vairas mūkstas. Nesakau galicinacijos, bet kažkas to pusė ir mes kartais jokavom su šturmanu, kad, na, ar tu matei tą, ką aš mačiau? Nes... A, pasitikrinti reikia, tai. Jo, ir buvo ir šiaip, po to mes sustoja kartais pajokavom su kitais ekipažais, nu, ką jūs matėt. No. Nežinau, čia gali garsinti vieną jokinką dalyką, tai... kad smagiau būtų, tai, taip. Na, vienas sako, nu, sustoja tiesiog, mes važiavom turbūt tada Pabradės poligone, jis tiesiog važiavo ir sustojo. Iš to mano esi klausia, tai kodėl tu sustoji, taigi tankas stovi, kaip aš nevažiuosi. tai tokių kuriozų ir pasakų istorijų būna. o atsigavimas po tokio maratono, kiek trunka? Išeina užmigt, paskui neišeina, gal dar organizmas to kovinių režimų dirba? Para tikrai dirba. Neišeina, ar ne, toks inercija. 2-3 dienos kažkur atgal. Kai pradė paskui normaliai gyventi. Jo, jo. Gerai, mes darom trumpą muzikinę pauzę, grįšim ir pokalbį pratęsim. Dar šiek tiek tokio lengvo rokelio mūsų eteryje su Nickelbacku toliau žygiuojame į priekį ir toliau kalbame apie bekelės maratoną 4x4 perimetrą. Šiandieną pas mūsų svečiuose Andrius Narkevičius. Mes šnekučiuojamės ir bandome, mėly mūsų klausytojai, jus atvesti į protą ir raginame dalyvauti bekelės maratone 4x4 perimetras. Jau labiau, kad Andriau yra speciali fan klasė, kurie gali dalyvauti praktiškai visi, kurie turi 4 ratais varančius automobilius. Na jo, čia šiais metais organizatorių yra naujiena,
sakykime, to viso techninio pasiruošimo reglamento tokio kaip nemačiau dar. Bet, sakykime, aš manau, kad tikrai automobilis keturiais varančiais ratais, tarkim, turėtų puikiai įveikti visą trasą ir pasimėgauti tikrai gerom emocijom. Jo labiau, kad mes kaip ir net kalbėjome, pati trasa, pats maršrutas yra egzotiškas ir, na, eiliniam mirtingajam vargiai ir pasiekiamas. Jo, tai kaip ir minėjau, buvo tiesiog... Kas važiuoja pasieniu, tai jokavim, kad važiuoja pasieniečiai, kontrabandininkai ir mes. Tai štai, jūs irgi galit būti tarp tų mes, dalyvaudami fan klasėje. Jo, tai tiesiog vat, pamatyti, pravažiuoti perimetrų, tai tikrai kviestume ir išbandyti ir pasidaryti tokį, Nuotykį. Nuotykį, tikrai nuotykį didelį. Na, 2000 km gali būti gal ir per sunku vienam žmogui, dėl to gali įmonės kooperuotis, padaryti savo darbuotojams tokį nepamirštamą įspūdžių kupiną pravažiavimą. Gali važiuoti keli žmonės, daugiau netgi komanda, pasidalinant tą maršrutą. Jo, aš manau, kad organizatoriai išspręs, sakykime, arba patars, arba sudėlios, sakykime, kokiu režimu gali važiuoti, nes, sakykime, tai nėra, galbūt tai nebus varžybos jiems, tai bus tiesiog, kaip kalbam, nuotykis, tai tikrai, manau, ekipažai ten galės keistis ten tarpusavyje ar parom važiuoti, ten keli džipai, tai pamatysim, kiek tu bus dalyvių ir galbūt tada ir tie, sakykime, tos taisyklės kažkokios atsiras. Registruotis, aš primenu, jo galite 4x4 perimetras.lt, ten ir taisyklės visos aiškios, jeigu jau pamiršite, ką mes čia porinam jums. Apie rimtus dalykus kalbant, jūs kurioje klasėje šiemet važiuosit? Mes toliau važiuosime Extreme klasėje, kaip ir važiavom. Na, tiesiog, kad tarkim, išlaikyti savo tokį liniją, kurią mes esam užsibrėžę Extreme klasėje, kad mes norim palipti laipteliais keliais aukščiau. Žinia, galbūt gera mum, kad yra jau sporto klasė, kuri praeitais metais buvo suplakta į vieną Extreme'ą. Tai yra automobilis sport klasės atsiskirs, tai mes, sakykime, jau galėsim jau dar rimčiau pakovoti, sakykime. Pretenzijos rimtos, taip. Ar kalbant apie techniką, apie automobilį, šiuo metu jis yra paruoštas, dar kažkas jam daroma, tobulinama, ar tai niekada ir nesibaigia iki pat varžybų iš vakarių? Na, tokia šviežia žinia ta, kad mes keičiam automobilį, jau pakeitėm, sakykime, nusprendėm dalyvauti su kitu automobiliu. Koks tai bus? Ir tas automobilis bus čia, na, tokia naujiena, kad... kelių metų iš eilės praeitų čempionų automobilis Nissan Terrano. O! Mes kaip tik jį kalbiname antradienį ir tas automobilis iš tikrųjų praėjusiais metais nušluosti visiems nosį, nors realiai buvo vienas iš seniausių, jeigu ne pats seniausias automobilis. Taip. Tai... Manau, kad pats seniausias buvo automobilis. Tikit jo karma ir tikit jo galimybėm. Tikim iš tikrųjų, kad tas automobilis tikrai jisai yra pajėgus ir toliau iškas skinti prizinės vietas. Be abejo, reikia, bet prieš bet kurias varžybas reikia automobilį, sakykim, kiek tai manoma, perrinkti visus mazgus pagrindinius. Ir... Jis jau nelabai panašus į standartinį tą Nissaną, ar ne, kuris išėdėjo iš gamyklos. Na, išvaizdos šiek tiek panašus, aišku. Bet, sakykime, tas nematomi tie pakeitimai, tai iš tikrųjų specialistui suprantami, kitą akį nelabai. Kuo jis yra stiprus, ko lyginant su varžovais, nes automobiliai dalyvaus įvairiausi, kurio yra stipriosios pusės? Na, mes, sakykime, pravažiavę jau 3 perimetrus, jau supratom, kad mes norim atkreipti dėmesį į pačių saugumą. Tai yra, tas automobilis yra su lankais, turi sportinį pasą. Kad jeigu ką. Tikrai vaido technikų gerų sprendimų sudėta, labai gerų kai kur, kurie leidžia, sakykime, turėti pranašumą trasui. Tai ir amortizatoriai papildomi, sakykime, sustiprinti mazgai, ten vairo sistemos, pakeitimai, sankabų ir toliau. Bet, sakau, mes dar turim ją prisipratinti,
tą automobilį, na, ir kad galėtume visų pajėgumų važiuoti. Tai yra maratonas, tai bus ir tų ruožų, kur teks matyti, kad klimti ir tą automobilį kažkaip kapanotis, bet bus ir ruožų, kur teks spausti akceleratorių. Kiek jis yra greitas? Na, jisai pakankamai greitas, pakankamai greitas tiek, kad mes, sakykime, laikytumės organizatorių nustatyto, sakykime, greičio ribojimų. Va, o aišku, greičio ruožuose, kuriuos, sakykime, yra greičiai neribojami, tai aišku, tada atsiranda saugumo faktorius, kuris šitam automobiliu jau, sakykime, būtų išspręstas, sakykime, dėl saugos lankų. Dėl to mes, manom, galėsim visų pajėgumų spausti ir... Ir tikimės matyti jūs tam pakilos. Ačiū, Andriau, kad atkeliavot, paporinat viską apie perimetrą. Dar kartą primenam mūsų klausytojams, jog jeigu norite dalyvauti ir turite visų regijų, gali drąsiai važiuoti fan klasėje, tiesiog registruokitės 4x4 perimetras. Medalių ir tik medalių linkim. Dėkui. Iki kitų kartų. Geros dienos. Radio stotis. Kelyje.